kleine lengvas užkandis prieš sportą, prieš Aivaro masažą. 4 kiaušinukai, truputis paprikos ir pusę avokado. A, ir dar pipiriukų. Nieko ypatingo, bet paprastai pagaminama, visai maistinga. Žinoma, gal čia dar reikėtų kokių ryžių, kad gauti ne tik baltymų ir riebalų, bet dar reikėtų ir angliavandenių, bet aš šį kartą pasuoju biškį tingių virtis ryžių, kiaušinius greičiau išsikepti. Šiandien su Aivaru atsiskaitysim paslaugą už paslaugą. Aš jam padėjau video padaryti ir sumontuoti. O jis šiandien bandys atpalaiduoti mano priekinę deltą ir krūtinės lastą. Jaučiau, čia man strijos pasidarys. Ne strijos, o šitos kraujosruvos. Kaip praeitą kartą. Jo, juk tau dar rodžiu, atsimeni kraujosruvas. Vaikai, nekartokit to namie. Tai gerai pavyko atpalaiduoti krūtinę, deltą. Ir tuomet, kai buvau tą tyrimą dariausi karštoje vonėje. Jau biškį blaiviau galiu mąstyti. A ne, žiūrovai. Jeigu kuris iš jūsų nori šitą pakartot, tiesiog parašykite man, nukreipsiu šitą Aušvico kambarį. Galėsite pasidaryti kopūstų sriubą iš savęs. Tai Nervis yra Aivaro dėstojas. Jis taip pažiūrėjo, pasakė čia, kad pas mane bus neoficialiai, bet turbūt tas bus variantas, kad pas mane yra lėtinis uždegimas. Nes aš tokio kaip ir konkretaus skausmo nejuntu, bet kelienis turi kažkokį kontaktą su kitu paviršimi. Toksai yra diskomfortas. Ir sakė, čia jis gan dažna krepšininkų problema ir šitas visas dalykas, tas lėtinis uždegimas nuo pastovaus ir to pakartotinio veiksmo. Tai šiuo atveju aš kaiminėjau dviratį, tai tas kelienis visą laiką susilenkė ir toj pačioj pozui visada. Tai va šitas dalykas ir įsivyravau man. Tai treneris davė pavadinimų tepalų, kuriuos reikėtų man nusipirkti ir šiaip stengtis kuo daugiau principė šildyti tą kelienį. Ir, su laiku turėtų praeiti, bet žinoma, šitie procesai nėra trumpi, čia gali trukti kelis mėnesius, iki pusės metų, kol pilnai susitvarkys. Žinoma, aš nežinau, ant kiek stipriai šitas reikalas yra pas mane, bet kadangi jau užsiregistravau gyvenamąją vietą, ir to įvarau į polikliniką, ir ten jau bus galima paprašyti kažkokių masažų, kineziterapijos, ar kažko. Na ir bet kokiu atveju kiekvieną treniruotę stengiuosi su volu vis kuo daugiau atpalaiduoti dvigalvį, keturgalvį, nes, kojų raumenys dar jaučiasi, kad yra sustagarėję, surambėję ir tikrai jiems dar reikia daug atpalaidavimo. Na bet iš kitos pusės nėra ko ir norėti, nes visgi dviratį myniau pusę metų
tai nereikia ir norėt, kad šitą raumenų sustagarėjimą praminkyti per kelis kartus, per kelias savaitės. Šitas procesas irgi gan ilgas. Žinoma, jeigu būčiau vis raumenis pratampęs kelionės metu, vis kažkokius pratimus daręs, gal būtų mažesnis tas toksai efektas ir gal raumenis nebūtų dabar šiuo metu tokie sukietėję. Na, bet kelionės metu nenorėjau labai apsikrauti tokiais dalykais. Kartais tą darydavau, bet tikrai nepakankamai. Na, bet turbūt reikia susitaikyti kiekvieną mūsų, kad jeigu tu išvažiuoji tokias ilgas keliones, tai reikės reabilitacijos. Pas Aivarą prirėkavau, sakė dabar kitą savaitę vėl tą patį kartosim. Kiekvieną savaitę po vieną kartą, kol visai atpalaiduos krūtinį ir vėl bus normaliai savo stadijoje ir bus galima duoti vėl į pilną krūvį. Nes dabar krūtinė stengiasi daug krūvio nedėti. Reikia tuo pačiu labai saugoti ir priekinę deltą, sąnarį, nes vien šita sausgyslė labai tokia skausminga pas mane, kaiminko. Tai šitą vietą reikia man bent jau asmeniškai pasaugoti. O kelienėms, žiūrėsim. Tepsim tepalais, toliau su volu, minkit, nes nuo pačio gernelė taip pat laiko raumenis sausgyslėm prisitvirtinę. Tai reikia pirmą raumenis atpalaiduoti, kad taip pat ir atsileistų girnelė. Šiandien pirmadienis, trečiadienį turėsiu pranešimą, tai dar kartą visus kviečiu į Katų santokos slėnį, 7 val. Vakaro. Bus mano aplink Skandinaviją dviračių 13731 km kelionės pristatymas, tai kas dar nežino, tai visus kviečiu, jeigu kas dar nesu prenumeravę mano kanalo, taip pat kviečiu prenumeruoti, paspausti subscribe. Ir dar noriu papildyti pranešimą skaidrėmis nuotraukomis vaizdo medžiagą, tai dabar sėsiu prie to dalyko, nes turėsiu 2 valandas pranešimui ir tuo pačiu diskusijai su jumis. Noriu kuo stipresnį pranešimą padaryti ir dar reikia truputį jį pastiprinti palyginus tą, ką aš pristačiau mokykloje, nes dar laukia šį mėnesį nemažai pristatymų mokyklose. Bet dažniausiai ten būna laikas labai ribotas, o čia 2 valandos, tai noriu stipriau pasiruošti. Gero jums vakaro. Čiau, draugai.